Sveiki, jūsų dėmesio aktualių laida Lietuva tiesiogiai. Valstybės gynybos taryba nusprendė, kad Lietuva perka tankus Leopard 2, vokiški tankai. Tai bus didžiausias pirkinys ne tik Lietuvos karinių įsigijimų istorijoje, apskritai Lietuvos istorijoje, ne tik karinių įsigijimų. 2 milijardai eurų ir čia kyla klausimas, ar spės tie tankai atvažiuoti, jei Lietuva ištiktų Diena X. Būtent apie tai kalbėsime su Giedrimu Jeglinsku, buvusiu NATO generalinio sekretoriaus pavaduotoju. Sveiki, Giedrimai. Sveiki. Taip pat su mumis Vilius Semeška, buvęs krašto apsaugos viceministras, Seimo narys, konservatorius. Sveiki, Viliu. Labą dieną. Ir Raimundas Lopata, Seimo narys, liberalų sąjūdis. Sveiki, Raimundai. Sveiki. Taip pat Raimundas yra ir Nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto narys. Šia irgi svarbu šitam kontekste. Taigi, Viliau, pirmiausia klausimas jums, kaip buvusiam krašto apsaugos ministrui, viceministrui ir dabar parlamentarui, vyksta diskusija Lietuvoje, ar teisingi prioritetai, kitaip tariant, suprantama, kad tankų reikia. Tankai labai brangus, aš jau sakiau, kaina 2 milijardai eurų. Geriausiu atveju, kaip mes suprantame šviesos ir viešosios erdvės, jie atvažiuos į Lietuvą apie 2030 metus. Tuo tarpu jūsų partijos pirmininkas užsienio reikalų ministras Gabrielius Landsbergis sako, kad tiek laiko mes galim neturėti. Apskritai nežinia, kiek laiko mes turime iki galimo Rusijos NATO puolimo. Taigi klausimas, ar tie prioritetai, ar teisingai leidžiam pinigus, ar reikia vis dėlto tarkim, stiprinti oro gynybą, dronų įsigijimas, kas kainuotų ir mažiau, ir greičiau būtų įgyjama. Kaip jums atrodo? Na, pirmiausia, aš nemanyčiau, kad čia reikėtų prieš pastatyti tankų įsigijimą, oro gynybą, dronus, visuotinį šaukimą, vokiečių brigadą. Tai yra visuma, tai yra komplektas priemonių siekiant sustiprinti mūsų valstybės gynybą, siekiant sustiprinti ir modernizuoti mūsų kariuomenę. Šiandien dar tų lėšų tikrai nereikia, jas reikia suplanuoti, reikia turėti šaltinius, iš kur mes jų turėsime, bet kadangi jau nusprendėme stiprinti mūsų kariuomenę ir steigti diviziją, tai be jokios abejonės ją reikia apginkluoti tinkamai, apginkluoti atsižvelgiant į NATO planus, atsižvelgiant į tai, kad mes nežiūrėkime tik tai į Lietuvą kaip į savo teritoriją, tačiau į sudėtinę NATO dalies teritoriją. Ir žiūrint į visumą, aš manyčiau, kad labai teisinga yra planuoti šiandien, kadangi tokios technikos užsakymai trunka pakankamai ilgai ir karinė technika apskritai ant prekystalių neguli, ją reikia individualizuoti, ją reikia užsakyti, ją reikia pagaminti, ją reikia įdiegti. Aš manyčiau, kad šitie sprendimai yra logiški, yra teisingi, tai reikia sudėlioti dabar laiko skalę teisingai, pasirinkti tinkamus finansinius tvarius šaltinius. Aš manau, kad tas suprantama, kad kompleksiškai reikia žiūrėti, bet esminis klausimas, trūksta pinigų, ar ne? Ne šiaip savo premjerė pirmadienį kvietėsi reiškia, suinteresuotus partnerius, politinės partijas, profsąjungos, trūksta pinigų ir dabar tankai yra 2 milijardai eurų. Čia mes nepriešinam, mes kalbam apie prioritetus. Ar tikrai reikia pradėti nuo tankų? Tai niekas nuo tankų ir nepradeda. Jūs puikiai pasakėte, kad 30 metais galėtų būti pagaminti jie. Pirmiausia, mes pradedam nuo to, kas yra suplanuota. Tai yra be jokios abejonės. Jūs puikiai žinot, kad ir oro gynyba yra stiprinama, užsakomos papildomos baterijos, vidutinio nuotolio, reiškia oro gynyba, trumpo nuotolio oro gynyba. Čia mes kalbame apie bendrus planus, kurie numatyti dešimtmečių į priekį, ką visuomet planuoja krašto apsaugos ministerija. Taip pinigų trūksta, jeigu mes susibrėžėm didelės ambicijas, taip reikalingi bendrus susitarimai, iš kur mes finansuosime, kaip valstybė ginsis, tačiau tai yra tik technikos klausimas. Svarbiausia susitarti mums vidui, ko mes siekime, kokio apginamumo, kokio lygio ginkluotės mes siekime. Taip, kaip Raimundas Lopata šitą klausimą mato, jūs NSGK narys, aš primenu skeptikai ir viešo erdvėje, jie sako, kad ar tikrai mums reikia tankų, ar jų reikia dabar, o gal pirmiausia derėtų stiprinti oro gynybą, gaminti ir pirkti dronus. Aš cituoju viešą erdvę iš Delfi portalo. Taip, mes nepriešiname tų įsigijimų, bet mes kalbam, Raimundai, apie pinigus ir apie jų trūkumą. Ar čia teisingai viskas dėliojama tiek, kiek jūs žinote, kiek jūsų informacija? Ne, tai yra pakankamai viešai, jeigu kalbam apie tai, kad mums pagal dabartinius krašto apsaugos ministerijos skaičiavimus
iki 30 metų mums trūksta 4 milijardų. Sakykime, planas yra, bet tam plane nėra 4 milijardų, dėl to ir vyksta čia politinės diskusijos, iš kur gauti pinigų. Na, tai nuomonės įvairuoja ir diskusija tęsiasi. Dabar dėl prioritetų, žinot, mes truputį, na, ne truputį, gerokai praradom laiko, kai turėjom diskusiją gal prieš 4 ar daugiau metų apie poligonus. Jau būtume įsprendę poligono klausimą, atitinkamo poligono, 50 km ant 50 km, galbūt kartu su Latvijais. Bet visiškai akivaizdu, prie to būtų prisidėję mūsų verslas ir taip toliau ir panašiai. Tai vat, būtume tokį poligoną turėję, tai dabar mums nereikėtų kalbėti apie nacionalinę diviziją, mums nereikėtų kalbėti apie tankus, mums nereikėtų kalbėti apie priešlėktuvinę gynybą. Toks poligonas užtikrintų automatinį buvimą mūsų sąjungininkų. Bet dabar atsitiko taip, kaip atsitiko, ir iš tikrųjų diskusijų yra dėl tų pačių prioritetų ir dėl tankų, nes, na, pavyzdžiui, klausimas iškyla, mes sunkinam savo būsimą diviziją tankais, o bokserius turim ratuotus. Ar čia dera? Klausimas atviras. Ar tankai ir Ukrainos karo pamokos, ar Ukrainos kovos prieš Rusiją pamokos, kaip ten su tais tankais, daug klausimų taip pat kyla. Bet akivaizdu viena, kad iš tikrųjų reikia mums pačios moderniausios ginkluotės liečiančios mūsų oro gynybą. Tai ir dronai, antidronai ir panašus dalykai. Tai štai maždaug tokiai plotmiai dabar yra diskutuojama. Ir jūs, kaip žinote, NSGK, visi NSGK nariai kreipiasi į premjerę, vieną iš pirmųjų žingsnių pažymėdami būtinumą įsigyti normaliais, daryti įsigymus, kurie sietosi su dronais ir antidronais. Tame tarpe pasinaudojant mūsų nacionalinę ginkluotės pramonę. Taip, dar grįžime pas Raimundą. Irgi Giedrimas Jeglinskas, buvęs NATO generalinio sekretoriaus pavaduotojas studijoje. Giedrimai, jums suprantami prioritetai, va, tai, ką mes čia, tai, ką ir aš klausiau, tai kaip dalis visuomenės suprato, kad dabar metame milžiniškus pinigus tankams, o galbūt oro gynyba yra svarbesnė, taip, Vilius Meška sako, mes to dalykų nepriešinam, bet faktas, kad trūksta pinigų. Na, iš tikrųjų, mes turbūt niekas nieko nepriešinam ir savo aiškiai žodžiais mes sakome, kad štai visur viskas yra prioritetas, viskas yra svarbu ir tai tiesa, viskas iš principo yra svarbu. Bet aš norėčiau pirmiau grįžti į tokį paprastą bazinį klausimą. Kokia yra Lietuvos nacionalinė saugumo strategija? Kaip mes iš tikrųjų išliksime saugus? Ir yra vienas žodis, yra atgrasimas. Ką reikia padaryti, kad atgrasimas veiktų? Ir per šitą prizmę, užduodant šitą klausimą, turime iš tikrųjų spręsti, taip, ar kokie tai projektai, ar kokie, aiškiai, investicijos į poligonus, kaip minėjo gerbiamas profesorius, ar sąjungininkai, visuomenė, kaip tai prisideda prie atgrasimo. Atgrasimas yra ta strategija, kur iš tikrųjų, kad Putinas ar Lukašenka, galima pavadinti jos čia pavardėmis, pamatydami Lietuvą, pamatydami Suvalkų, aiškiai, visą teritoriją, aiškiai, Latviją, Estiją, Lenkiją, sakytų, ne, man neverta čia lysti, gausiu čia į nosį, čia yra sąjungininkų per daug, visuomenė yra suvienita, pajėgumai yra stiprus. Tai per tokį prizmę turėtume užduoti klausimą. Tai dabar, jeigu mes atėjome prie tankų klausimo, tai iš tikrųjų mes gavome tik tai trupinius šito viso, reiškia, gavome tik patį sprendimą dėl tankų, netgi ne dėl tankų, dėl tankų kokią rūšį pirksime, reiškia, leopardai. Viskas tvarko, jie yra viskas tvarka, jie yra, aišku, labai pajėgus tankai. Bet esminis klausimas yra, kaip kelsime savo pajėgumus. Ir čia, šioje srityje, yra daugybė vietų, kur reikia prioritizuoti, aš manyčiau, kitus dalykus. Pirmiausia, yra karys, kariuomenė yra ne tai, kad demotivuota, jinai yra motivuota, bet yra trūkumo žmonių, reikia toliau, kuriant diviziją, reikia pritraukti daugiau karininkų, liktinių, aišku, divizijos sukūrimas išspręs iš principo visuotinio šaukimo klausimą, nes suteiks galimybės daugiau šauktinių pakviesti. Tai vėlgi yra kitų prioritetų ir aš manau, kad divizijos kūrimas yra pats pagrindinis dalykas, fokusas į žmonės ir, aišku, oro gynyba, nes oro gynyba yra psichologinis faktorius visai valstybei. Viena, dvi raketos čia praeitų skraidyti, visai kitaip mes mąstytume šitos dalykus. Apie tai dar pakalbėsim. Klausimas Viliui Semeškai. Viliu, jeigu būkit geras glaustai iki pertraukėlės minutę laiko, tai, ką Giedrimas Jeglinskas kalbėjo, ar dabar Putinas arba Lukašenka, žiūrėdami į mūsų šitą regioną, jiems kyla klausimų, ar verta čia lysti, o galbūt kaip tik kyla ne klausimas, o atsakymas, kad kaip tik dabar verta čia lysti. Kaip jums atrodo?
Na, jeigu jie nori susidurti su amerikiečių kariais, kurie yra batalionas Pabradėje, jeigu nori susidurti su mūsų sąjungininkais vokiečiais, kurie yra Rukloje, jeigu nori gauti gerai kailį, tai aš labai abejoju, ar jie čia norės lysti, ypač tam kontekste, kai turi tokius praradimus Ukrainoje. Ne, NATO jie lysti nenori, jie matyt irgi skaičiuoja, nežino, kad bus visiškai sutriuškinti. Taip, dabar trumpa pertraukėlė, tuoj pratęsime pokalbį su visais pašnekovais, netrukus po pertraukos. Tęsim aktualių laidą, šiandien klausime ir teigiame, na žinome, kad Lietuva perka vokiškus tankus Leopard 2, ar jie spės atvažiuoti, jei čia, tarkim, na, pradės kaisti atmosfera ir tai, kas spekuliuojame viešo erdvėje, kad atėjus laikui Putinas rimtai svarstytų puolimą prieš NATO, ar tam laikui mes turėsime tankus, kitaip tariant, toks yra laidos klausimas. Giedrimas Jeglinskas, buvęs NATO generalinio sekretoriaus pavaduotojas mūsų studijoje, taip pat su mumis Raimundas Lopata, Seimo narys NSGK komiteto, narys liberalas ir Vilius Semeška, buvęs krašto apsaugos viceministras, parlamentaras, konservatorius. Viliau, dar, kad būtų aiškiau, jūs dirbdamas kame buvote atsakingas už įsigijimus, už būtent technikos pirkimus. Turbūt vieša paslaptis, kodėl Lietuva perka Leopard 2, na, čia toks neoficialiai kalbant, bet kalbam aišku viešai ir oficialiai, na, kadangi vokiečių brigada į Lietuvą atvyksta greitų laikų, mes taip tikimės, tai, na, tiesiog kitokių negu vokiškų tankų mes ir negalėjom pirkti, ar ne? Na, jūs visiškai logiškai samprotojate ir būtų keista, jeigu mes prisikviečiam čia vokiečių brigadą atvykti su savo technika, su savo tankais, ir dabar sugalvotume pirkti korietiškus ar kitos šalies gamintojus tankus, kadangi ta sąveika, tas bendradarbiavimas tarp dviejų kariuomenių, Bundesvero ir Lietuvos kariuomenės yra labai svarbu. Galim vieni iš kitų mokytis, galime dalintis atsarginėm dalim, galime tobulinti techniką kartu, ją reikės be jokios abejonės prižiūrėti, remontuoti, modernizuoti. Tai čia ta sąveika yra svarbu ir aš manau, kad tai yra karinis patarimas ir jis yra logiškas. Karinis patarimas, Giedrimai, na toks tokie burtažodis beveik tapęs, karinis patarimas, politikai aklai jo klauso, kaip jis gimsta, iš ko jis gimsta? Na, aišku, kaip sakote, aklai klausoma yra, tai yra iš tikrųjų didžiulis autoritetas kariuomenės ir aš tikrai nebejoju, kad kariuomenė daro analizę savo labai, labai teisingai ir aktualiai ir atsižvelgia į įvairius dalykus, taip norėtume tikėti. Bet vėlgi, kariuomenė yra irgi suinteresuota organizacija, suinteresuota, aiškia, biurokratija, kurios vadai, aišku, šitai irgi svajojo turėti tankus ir mes, žinau, prieš kelis metus net negalėjome pasvajoti apie tankus. Ne? Tai, kad jie tik atvažiuodavo čia į pratybas taip, ir išvažiuodavo. Taip, JAF tankų batalionas atvažiuoja, ten vokiečiai, Abramsai, vėlgi, aš noriu šiek tiek pasakyti, iš tikrųjų yra ir JAF batalionas čia su Abrams tankais, tai vėlgi, tai ne tik kalba į to apie leopardus, reikėtų žiūrėti plačiau šitą visą dalyką, bet čia kita kalba. Bet vėlgi, karinio patarimo esmė yra, kad tai ateina ekspertai, kurie žino, kaip mes ginsimės. Štai jie padėjo mūsų gynybos planai, kaip jie sueina su NATO ir reikia šitą specifikacijos reikia būtinai. Bet turbūt jais ir turim pasitikėti, ar ne? Na, manau, nėra kito varianto. Turime, be abejo, bet vėlgi esame demokratija ir turime užduotos klausimus ir ta diskusija turi būti žymiai platesnė. Čia yra vėlgi, kaip pats paminėjote pačioje laidos pradžioje, tai yra didžiausias pirkimas Lietuvos istorijoje, net ne kariuomenė, bendrai. Taip, bendrai. Tai yra didžiulis, yra didžiulė investicija mūsų visų, aiškiai, mokesčių mokėtojų pinigų. Ta diskusija privalo būti bent jau ekspertų lygmenį turėti žymiai plačiau iš už krašto apsaugos sistemos ribų. Žinome, kariuomenė nėra ta organizacija kultūriškai, nekalbu apie Lietuvos kariuomenę, bet visos kariuomenės kultūriškai jos sudėtinga joms yra turėti atvirą diskusiją, nes yra hierarchija, yra pavaldumai įvairūs, tai vėlgi jie nuėjo to keliu, taip nuėjo, turime tikėti tuo, bet užduot klausimus yra būtina. Taip, sprendimas priimtas, VGT valstybės gynimo taryba tą sprendimą priėmė, mes čia galim kiek norim diskutuoti, bet jis priimtas ir gal ir gerai, kad priimtas. Raimundai, klausimas jums, kiek iš tikrųjų politikai atsparus kariniam patarimui arba, sakykim taip, kiek jie pajėgus kvestionuoti karinį patarimą, tokios diskusijos pas jūs, pavyzdžiui, NSGK kyla komitete ar ne? Taip kyla ir mes pajėgus tiek, kiek mes pajėgus, kad atvėmėsi į daugelio ekspertų nuomonę. Na, pavyzdžiui, dabartinėje situacijoje mes su komitetu pirmininku esame kalbėję su tam tikrais asmenimis, žmonėmis, generolais,
kurie siūlo iš tikrųjų padaryti greitai, per mėnesį, pusantro, tam tikrą išorinį ekspertizę. Iš karto noriu pasakyti, kad tai jokių būdų nėra nepasitikėjimo išaiška mūsų kariuomenė ir jos sugebėjimus strategiškai mąstyti. Bet vis dėlto tokio lygio dar viena ekspertinė nuomonė būtų labai, labai svarbi ir mes apie tai iš tikrųjų galvojame. Dabar dėl kaip žiūrėti į karinius patarimus apskritai ir ypač akistatoje su Rusija, tai matot, atgrasimas yra viskas tvarkoje. Mūsų gynybos pajėgumų stiprinimas viskas tvarkoje. Visuomenės atsparumas, jos pasiruošimas ginti viskas tvarkoje. Bet matot, mūsų oponentas nemasto racionaliai, kaip mes galvotume, kad jis turėtų mąstyti. Čia panašiai, kas įvyko tiek pačioje Ukrainoje, tiek kas įvyko visiškai neseniai spalio 7-osios dieną Izraelio istorijoje. Hamas užpuolimas, kuris racionaliais argumentais neturėjo įvykti. Taip kitaip tariant, jeigu mes galvojame, kad jis iš tikrųjų labai jau kruopščiai skaičiuos, kiek jie neteks puldami į Lietuvą, mes klystame. Ten veikia visai kitokia mąstymo paradigma. Štai kur yra dar viena problema. Čia atsakymas kažkuria prasme Viliui Semeškai, kuris labai optimistiškai kalbėjo, kad nei Putinas, nei Lukašenka net ne tai, kad drįstų pulti, bet net žiūrėt bijo į NATO pusę. Bet Viliau, galit be abejo replikuoti labai trumpai, jeigu norit, į Raimundo pastabą. Tai nėra čia ką per daug replikuoti. Aš visiškai sutinku, kad toks priešas kaip Rusija, ar ta pati Baltarusija, satelitas Rusijos, jie yra neprognozuojami ir be jokios abejonės pas mus veikia tiek karinė žvalgyba, tiek NATO sudėtyje esantys padaliniai, kurie visą situaciją ir judėjimą stebi labai įdėmiai čia Lietuvoje ir ore ir apskritai prie sienų. Tai kažkokių netikėtumų jie gali būti, bet aš manau, kad tiek mūsų Lietuvos kariuomenė tokius nedidelius lokalizuotus konfliktus gali puikiai spręsti tiek, kaip ir minėta, sąjungininkai yra čia, o be jokios abejonės stiprinti savo kariuomenę, kurti diviziją, įsigyti daugiau oro gynybos, dronų ir tą sunkią techniką yra būtina, tą mes juk ir darome kartu visi. Ta ir darome. Dar klausimas, aišku, labai daug vilčių dedama Giedrimai į vokiečių brigadą, kad jinai greitų laikų bus, 5000 karių, tiesa, finansavimas iki šiol dar nesuderintas iki galo, bet čia kita tema, tikėkime, suderins, bet pačio Bundeswehro pasiruošimas. Jūs dirbote NATO būstiniai. Na, žinome daug tokių iš viešosios erdvės, kad šiaip sau ten padėtis. Kas jums žinoma? Taip, situacija yra iš tikrųjų ne tiek per NATO kanalus, bet vėlgi su daugelio NATO būsų generolų ir būsų vadovų NATO tokiuose grupėse, neformaliuose diskusijų. Ir mes diskutuojame apie tai vos ne kasdien, kiekvieną dieną. Bundeswehro pasirinkimas, ta vadinama karinė parengtis, kaip ir buvo prieš keletą metų labai žema, taip ir išlieka labai žema. Per du metus karo Ukrainoje neišaugo jų? Jinai neišaugo, gal kažkokie vieni taktiniai elementai išaugo, bet bendrai pats pasirengimas, reiškia, ginkluotės buvimas, jos parengtis nėra. Jeigu reiktų surasti veikiančią brigadą Vokietijoje, kuri yra parengties, kurie, va, tarkim, galėtume perkelti staigiai Lietuvą. Staigiai permesti Lietuvą per tokių, 10 dienų. Tokių brigadų nėra. Žiūrėkite, tokių brigadų nėra. Vokiečiai daro, ką gali, bet pats, žinome, pats kancleris ir netgi ministras Pistorius, jie yra susidūrę su savo koalicijos problemomis pačioje, iškai vyriausybėje yra partija koalicijoje, kuri yra, kaip ir iš principo, prieš tomis apginklavimusi. Tai vėlgi yra didžiulė dinamika pačioje Vokietijoje, ką daryti, kaip tą 100 milijardų, kurį pažadėjo iškart savaitį praėjus po Ukrainoje karo pradžios. Tai Zeitenwende vadinamas tas momentas, jisai kaip ir praėjo ir nuėjo, ir tie 2% vis dar lieka iliuziniai, kad jie pasieks. Ir čia tik 2%, bet vėl. Aš žinau, kad Vilius Semeška irgi gerai pažįsta vokiečius, jūs kaip tik vėliau ir dalyvavote, būdamas viceministru brigados atvedimui, vadovavote brigados atvedimui Lietuvą. Išties tokia padėtis Bundeswehro, kaip kad Giedrimas nupiešė? Iš dalies taip, kadangi pastarius 30-mečius, na, tikrai Vokietija, kaip ir kitos NATO šalys, nelabai ruošėsi dideliam konfliktui ir kariuomenės pajėgumai tiesiog smuko, dabar juos reikia atstatyti, tam reikia laiko, tam reikia užkurti ir gynybos pramonę, kuri dėja vis dar neužkurta taip, kaip norėtųsi. Na, bet aš manau, kad karas Ukrainoje visus pažadino, ryštingumo tikrai dar trūksta.
ta pati gynybos pramonė signalizuoja, kad neturi pakankamai aiškių signalų su konkrečiais užsakymais. Tai dar ne viskas tikrai padaryta, ko norėtųsi, ir mes šlubuojam, mes velkamės. Europa turi suvokti, kad jai matyt teks pačiai gintis, ir amerikiečiai, jeigu ir prisidės, tai nežinia kaip, ypatingai po rinkimų, todėl Europa turi pabūsti iš to letarko miego, kažkoks tai akių pramerkimas yra, tačiau nepakankamas. Raimundai, baigiantis laidai, jūsų vertinimas, kiek Europa greitai bunda, ypač turint omeny Amerikos ir Trumpo galimą faktorių? Na, aš nebijočiau labai to Trumpo, kaip čia visi bijo. Yra ir senato, taip sakant, saugiklis, jeigu atsitiktų taip, kad prezidentų taptų Trumpas ir panorėtų išstoti iš NATO. Viskas ten bus tvarkoj. Aš iš tikrųjų pritarčiau Viliui, kuris sako, kad nu, pramonę gan sunku užkurti, iš tikrųjų ne tik dėl to, kad reikia aiškių užsakymų, bet tie užsakymai, kas dar yra sudėtingiau, turi būti ilgalaikiai. Tik tokių būdų pramonė užsikurs. Bet čia Europa iš tikrųjų bunda. Ir pažiūrėkite, jeigu mes anksčiau apie X dieną kalbėjom maždaug, kad gali būti 2030 metų, tai pažiūrėkite, kaip pasikeitė mūsų užsienio reikalų ministras, kuriam aš praktiškai pritariu, kad ta diena gali būti, gali būti rytoj. Tai pažiūrėkite, ką sako Norvegai. Norvegai jau sako, ne 10 metų, mes turim tik 4 metus. Tas pats minėtas čia Pistorius sako porą metų. Nu, kitaip tariant, tie signalai rodo, kad iš tikrųjų suvokiama situacijos komplikacijos. Ir aš manau, kad kai kurios valstybės, beje, nėra taip jau prastai, pažiūrėkit, kaip Lenkija užkūrinėja savo gynybą apskritai ir gynybos pramonę. Taip kad pozityvos ženklai iš tikrųjų jų netrūksta. Ir tiesiog reikia skubėti. Giedrimai, 10 sekundžių, klausimas už milijoną, kiek turime laiko, turbūt nieks to nežino šiandien, ar ne, iki galimo Rusijos puolimo NATO teritorijos. Nieks nežino, bet turime būti pasirengę jau dabar. Ir tą reikia parodyti ne tik tai savo kalbomis, bet turime kalbėti skaičiais. Vakar didesniais. Turim būti pasiruošę. Vakar turėjome, bet dabar kalbame apie 3%, čia ne apie procentus kalbame, turime gal 4. Aš spėčiau, kad 4% bus tikrai netabu labai greitai pas mus. Dėkui, Giedrimas Jeglinskas, Vilius Semeška ir Raimundas Lopata skiria mums savo laiką. Ačiū jiems už tai, dėkui žiūrėjusiems, ką praleidote LRytas.lt portale, bei LRytas.tv.lt šį ir kitos laidos. Iki kitų susitikimų.